Viskas klostysi maždaug taip, kaip ir prognozavau komandai. Dvi rungtynės LKL prieš tai viskas su Šiauliais sprendėsi paskutinėse dviejose atakose. Panašiai, sakiau, bus ir šį kartą. Abi komandos žaidė be savo lyderių, kiti žaidėjai turėjo pasitemti, taip ir atsitiko. Kas lėmė tą pergalę, geresni sprendimai pabaigoje ir varžovų klaidos, nors nu, jūs daug suklydote? Jo, sunku sakyti, geri sprendimai, kai padarai 21 klaidą, daug klaidų iš abiejų komandų pusės, bet vis dėlto padarėme 21 rezultatyvų perdavimą, žaidžiame nesavanaudiškai, pasitikime vieni kitais. Čia tikriausiai man reikia pasitemti ir nestatyti žaidėjų į tokias situacijas, kurie negali būti labai efektyvus. O konkrečiai? Kad Linčas priimtų kamuolį arčiau krepšio, kad nereikėtų jam tam tikrų sprendimų daryti, kurisai praranda nemažai kamuolių. Tiesiog nestatyti žaidėjų į tas situacijas, kurie nėra labai geri. Kokį įspūdį paliko naujoko Deiviso žaidimą? Gerai, manau, jis mums davė daugiau negu tikėjomės. Ir pririnko taškų, ir perėmė kamuolių, atkovojo 5 kamuolius. Prieš rungtynę sakiau, kad atkovoti kamuoliai bus labai svarbu, reikia laimėti. Laimėjome vos vienu, bet vis dėlto laimėjome. Šiauliai yra didelė komanda, per visas pozicijas paėmus tikrai nėra lengva prieš juos. O kas gerą pasikeitė žaidime palyginti su rungtynėm su Prienais, kuris pralaimėjo? Sunku tai pasakyti. Nemanau, kad yra kažkoksai tai didžiulis proveržis. Vienintelis skirtumas, kad šias rungtynės pavyko laimėti. Ir sakiau, bet kokia kaina, kad ir taip, kad ir negražiai, bet mums labai buvo reikalinga šita pergalė. Ar laukit, kad šiauliečiai taip pirmam kelinį, panašiai kaip Prienai, dvigubins bet kurio aikštės vietoj, ruošėtės tam? Mes ruošėmės jau kelias savaitės, matėme, kad taip komandos prieš mus žaidžia ir davėme jiems tų pavyzdžių, kaip atakuoti, kad gautų jie tos tokios patirties ir žinotų, kaip spręsti tokias situacijas. Šiandien nemanau, kad to buvo labai daug, bet padarytos klaidos, aišku, nedžiugina ir reikia tai išgyvendinti, jeigu mes norime aukštesnių tikslų. Jeigu Deivisas pateisins viltis, ar atsisveikinsit su Braunu balandžio mėnesį? Šiuo momentu situacija yra pakankamai komplikuota, kas iš gynėjų liks, kas išeis, viskas keičiasi beveik kas valandą ir mes nežinome, kokia bus galutinė sudėtis. Mes kas netgi, valandą? Kas valandą viskas keičiasi. Mes netgi su Deiviso atvažiavimu vis dar nenustojome ieškoti gynėjo. Taip, kad pas mus tokia situacija yra labai atvira ir mes esame įpareigoti ieškoti žaidėjų toliau. Bet ar gali būti taip, tarkim, kad pasiliksit Brauną, o tarkim, Nikoličius neliks komandoje? Nemanau, kad taip būtent atsitiks. Gali būti, kad visi žaidėjai, kurie yra dabar, liks. Gali būti, kad dar vienas pasikeis. Bet gali būti dar ir vienas naujokas, taip ar ne? Nu, tai žinoma, jeigu ieškome, tai vadinasi, bus ir dar vienas naujokas. Gynėjų grandė. Taip. Pirmas numeris. O kada planuoja Hamiltonas grįžti? Tai va čia ir yra didžiulis klausimas, kas bus toliau su Hamiltonu. Yra, sakau, visokių naujienų, jos keičiasi kas valandą ir nesime užtikrinti apie jo sugrįžimą. Be Hamiltono turbūt galit geriau gintis, bet prasčiau pult. Žinot, Hamiltonas yra gudrus lapinas, jisai gali gintis. Jisai turi uoslę perimti kamuolį, jisai žino, kaip atsistoti, jisai ne visada įdeda pastangų, ypač treniruotėse, kas labai liūdina ir liūdina mane kaip trenerį, kad aš nesugebu priversti tokio žaidėjo atiduoti viską treniruotėje. Bet tai kaip įmanoma, jeigu žmogaus toks charakteris, jis nebe vaikas, tai ar treneriui įmanoma ką nors padaryti, jį priversti? Tai vat ir sakau, arba reikia būti labai gerų trenerių, arba tiesiog turi susitaikyti ir žaidėjo charakterį pakeisti yra be galo sunku. Bet tas viduj turbūt labai nervina, išveda iš pusiausvyros, ar ne? Ilgesys. Manau, kad tai yra labai sunku treneriui, bet taip pat sunku ir visiems komandos draugam, kurie tikrai stengiasi. Visi žaidėjai tikrai ardosi, atiduoda paskutinės jėgas tiek rungtynėse, tiek treniruotėse ir norėtume, kad nebūtų to tokio, kaip sakoma angliškai, to blogo obolio krūvoje. Sveikinimai savo buvusiai komandai, draugai,
nenuliūdinom, nenuskriaudėm, kaip pasakyti. O iš tikrųjų, tai jeigu ne gausybė klaidų ir pabaigoje tokie nepataikyti metimai, tai galėčiau vyram pasakyti, kad aš patenkintas žaidimu ir kovingumu ir dirboju, nekreipė dėmesį, sekėsi ar nesisekė. Tiesiog žaidžiant lygias tokias rungtynės, 23 klaidos yra per daug. Tai ką pasakiau, daugiau neturiu ką daug prikišti, nes iš tikrųjų stengiasi ir taip pasbandėm gintis. Gerai kovojo vyrai. O tos klaidos, ar su nuovargiu susijusios, ar šie blogi sprendimai dėl ko? Ar rizikingi perdavimai, ar primityvus perdavimai? Nieko nenoriu įžeisti, jeigu padaro klaidas, reiškia toks sugebėjimas yra. Nu, aiškiai, aš matau iš šono, aiškiai, kad kerta žmogus ir tas jo gynėjas pasilieka, nebeduok ten to perdavimo. Į kitą pusę galima atsukti, bet čia mums toks labai sunkus variantas, kad tai pasiūskim toliau kamuolį, mes ten laikėm kelis kartus tas tokia pat klaida, kaip sakom, siūs kamuolį, eina kamuolys vaikšto, tai tokie įsireiškimai, žargonai yra krepšiniai ir pas mus jisai staptelė. Kažkoks šiandien Sabeckis kaip nesavas, ar jis negalavo, kokių problemų turėjo, ar tiesiog tokia prasta diena jam? Gal prasta diena, gal nieko, jisai gerai treniravosi ir viskas gerai buvo, bet jis toksai labai emocionalus žmogus. Aš pastebėjau, jeigu kam nors nesiseka, jisai ten sužaidė, tai ką treneri, tai ką jam ten duot kamuolį, jeigu jisai ten negali ar pagauti, ar įmest, ar kažkas. Nu, toks emocingai reaguoja čia. Aišku, nėra gerai, bet žmogiška, aš jį suprantu. Girdėjau turėti problemų, kad treniruotėse mažai žmonių, ten šeši taip. Buvo ar kiek. Taip. Ar tai sies to, kad dabar nesėkmiau tokį ruožą pateko? Čia jau anksčiau buvom patekę. Anksčiau patekom, kol Pekovičius atvažiavo su to Nemo, mes ten stumdėmės vos ne pusę metų, pusę sezono. Tai jisai žaidžia, tai jis nežaidžia, aš turiu tos savo... Besbredis. Taip, aš turiu savo tos didesnius žmonės. Ir Pauliukas penktų numerį žaidžia, ir Arminas žaidžia, ir net Baslaika žaidžia ketvirtų numerį, nes nebūdavo ką žaisti. Aišku, kažką tai ieškojom, darėm, bandėm daryti. Atvažiavo kitas žmogus, jisai gal ir neblogas yra, bet jisai pirmą kartą pamatė tokį, kaip aš šiandien sakiau, Skučas, jis žaidėjas, kur žaidžia dirti play ir tu būk pasiruošęs, kad jisai grius, jis tave pastumps, jis grius, jis iš čia pačią pirmą pražangą gavo trenerį, ką man daryti. Nu, sės konsolą, sakau, kad jeigu tu negali pasižiūrėti ir pasiruošti, kad yra tokių žaidėjų. Tai tokių, sakysim, mažas Antino Jacksonas, aš neturiu daug priekaištų, jis įneša tos energijos, jis gerai žaidžia, nu, bet vis tiek trūksta to tokio patyrusio žmogaus sprendimo vėliau. Ar jį nusivijo didelis, ar jį dviesia polą, kad jis greičiau atsikratytų to kamuolį. Tai, kaip pasakyti, nu, čia tokių trūksta įgūdžių ir turim dirbti, bet kai dirbom tik tai šešiese ir jisai dar buvo sustraumuotas savaitę laiko, jis nesportavo. Naujai atvažiavęs, kažką tai neišeina taip viską perduoti. O naujai atvažiavęs Pekovičius dar kažkiek nuvilė, ar ne? Iš pradžių buvo toks džiaugsmas, kad turėsim pastovų didelį žmogų, treniruotėse viskas smagu dirbti, bet jis agresijos ar sakysim, tos tokios krepšinio iš eigos tokio supratimo, tai trūksta. Trūksta jam, kad jis galėtų greitai žaisti arba paleisti improvizacinį žaidimą, atbėgo, paskutinę pražangą gauna atsitrenkdamas į žmogų. Tai sako, kur man reikėjo dinkti. Nu, ką aš tu turiu pasakyti, kad metrą į šoną pabėg ar pasisuk, ar sustok. Trūksta įgūdžius. Dabar nukrytot į devintą vietą ir turbūt nelengvas uždavinys laukia, kad prasibrautumėt į aštuntuką. Ar tikit optimistiškai, kad tikrai būsit tam aštuntukė? Mums visas sezonas sunkus nuo pat pradžių. Kur jau sakiau su Besbradica, kad mes neturėjom žmogaus ir laukėm iki naujų metų, iki čia vasario mėnesio, kol atvažiavo Pekovič. Tai ką darysim, nežinau, pakalbėsim su vadovais, bet... Ar galima, kad su juo atsisveikinsit? Ir... Ne, su Pekovičiu neatsisveikinsim. Kaip išspręsti tą problemą, kad dabar nelaimim, bet viskam buvo pateisinamos priežastis.
tai tas negali, tai tas iškrito, tai dar kažkas. Visi sueitame į krūvą, aš galvoju, kad žaistume geresnį žaidimą. Nu, Varna labai trūksta, turbūt. Nu, tai Varna, visi užmiršo jau, kad tokį turėjom žmogų, kuris šį sezoną mums buvo lyderis. Dabar mes tai Jonavai pralaimėm, tai dar kažkas ir dadėkime tą 15 taškų, kur Martynas įmesdavo, mes ir šiandieną būtume turėję persvarą. Bet jau visi užmiršo, kad čia traumai, dabar turim iš kažko tai padaryti kitą Varną. Tai Varnas mums jau trečius metus dirba, tai taip lengvai žvaigždės negimsta.